Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes sukamės revoliucijos verpete žaisdami Assassin's Creed Unity. Laukdami šio žaidimo, ko gero girdėjote tris pagrindinius faktus teigiančius, kad Assassin's Creed Unity bus bene ryškiausias, istoriškai subtiliausias ir didžiausias serijos žaidimas, kad jame liudysime Prancūzijos revoliuciją ir kad jis neveikia. Visi šie trys faktai yra teisingi, bet su išimtimis. Šiai dienai, prabėgus veik mėnesiui nuo starto, žaidimas veikia patenkinamai, na bent jau žaidžiant naujos kartos konsolę. Šiandien jau nematyti tų grubių klaidų, kurios buvo jame vos po starto. Tekstūros įkraunamos laiku, žaidimo herojus nebeprasmenga skradžiai žemę, dirbtinio intelekto valdomi triukšmadariai nebesiveržia į animuotas scenas ar herojaus pokalbius. Vis tik turime pabrėžti, kad Assassin's Creed turėtų sulaukti dar vienos ar net kelių pataisų, kurie pašalins likusias problemas. Pavyzdžiui, greitai bėgant, staiga įsiveržiant į didelę minę žmonių, ar sinchronizuojant kraštovaizdį vis dar akivaizdžiai matosi, kad geležis nesusidoroja su žaidimu. Ženkliai smunka kadrų kaitos greitis. Taip pat radome kalną smulkių klaidelių ir tinklo režime, tiek sinchronizuojant žaidėjų pasiekimus, tiek kvailiojant į dirbtinį intelektą, kuris tarkim nutarė pulti tik tą žaidėją, kuris pradėjo kovą. Sunku pasakyti, kodėl tai nutinka, bet bendros patirties tai per daug negadina, tad žaidimo būklė tikrai patenkinama. O jei kuriejai ir toliau taip aktyviai keps pataisas, iki kalėdų turėsime puikiai veikiantį naujos kartos Assassin's Creed serijos žaidimą, kuris serijos raidoje išties atvers dar vieną naują puslapį. Tiesa, dar reikia atsakyti į klausimą, ar toji raida patiks ištikimiems serijos fanams. Štai čia norėtųsi grįžti prie kitų dviejų pradžioje minėtų faktų. Deja, bet tenka pripažinti, kad net ir ištaisius technines klaidas, Assassin's Creed Unity nebus nei tobulas, nei šiaip geriausio žaidimo serijoje, o tai lemia visą eilę veiksnių. Natūralu, kad vos įjungę žaidimą iš karto akimis puolėme vertinti grafiką ir jį išties pakitus. Kalbame ne tik apie technologinį pranašumą. Taip, technologijos padėjo kuriejams sukurti tokį 18 amžiaus pabaigos Paryžių, kad pažaidę savaitėlę kitą tikrai įtikėsite, kad jame buvote. Tačiau ženklių grafikos patobulinimų sulaukė ir žaidime esantys žmonės, o ypač pagrindiniai veikėjai. Nuo pat pirmosios minutės tampa akivaizdu, kad žaidimo herojus mėginta paversti aktoriais, suteikti jiems galybę nuotaikų ir jas perdėtai išryškinti. Visa tai, žinoma, buvo labai modernu ir labai gerai, tačiau šios naujovės žaidimui suteikė ne tik privalumų, bet ir trūkumų. Nei iš šio, nei iš to čia atsirado perspausta vaidyba, iki minimumo sutrumpinti veikėjų dialogai, žaibiški šuoliai laike ir kitos bet kuriam Holivudo nuotykių filmui būdingos savybės. Assassin's Creed Unity tapo labai kinematografiškas, tarsi kurie reaguotų į kai kurias žaidėjų ir kritikų pastabas, kad senesnės dalys buvo per ilgos, o jų įvadinės misijos nuobodžios. Na, dauguma jūsų prisimenate, kaip augo ir brendo Ezio, ar kelionę per Atlantą, kurios metu buvo pakloti pamatai tamplierių įsigalėjimui JAV, ar sukurta Kenway šeimos aura. Galbūt įvadinės misijos leidžiančios pažinti ne tik pagrindinį veikėją, bet ir jo ainius kažkam kėlė žiovulį. Galbūt politinių ir socialinių realijų piešimas dialogose ir vargino, tačiau finale tai sukūrė tikrą Assassin's Creed veidą. Tai fiktyvus vietomis istorinis, vietomis pseudo-istorinis kūrinys, kuris ne tik padėdavo žaidėjui įsikūnyti į veikėją, bet ir leisdavo pirmo asmeniu išgyventi įdomiausius žmonijos įvykius. Tokiu būdu serija ėmė garsėti žaidimais, kuriuos net ir išjungę turėdavome peno apmąstymams ar bent idėjų skaitiniams Wikipedijoje. Assassin's Creed viso to lyg ir atsisako, nepaisant to, kad ekrane mes matome bene realistiškiausiai atkurtą serijos žaidimą, suprasti visą mus supantį šurmulį gali būti sunku. Paryžius skendė aistrose, gatvėse, purve ir išmatose įtryptos vėliavos ir skrajutės, godžiai sugeria nuo ešafotų tekančias kraujo upes. Praeiviai be skrupulų žudomi gatvėse, o tvarkos sergėtojai mieliau nusisuka į šalį, nei rizikuos kištis ir patys tapti įsiutusios minios aukomis. Toks Prancūzijos revoliucijos portretas yra persūdytas, bet iš esmės teisingas. Nemalonio akį jį paverčia konteksto trūkumas. Žaidėjams nelemta patirti revoliucijos užkulisių, nes kuriejai nuo pat žaidimo pradžios susitelkė į mūsų valdomą Arno. Kai kurie kritikai giria tokį pasirinkimą, neva tai pirmas serijos žaidimas, kurio misijos ir užduotis sukasi apie vieną į mūsų rankas perduotą asmenį. Tas tiesa, bet be platesnio konteksto asmeninė Arno vendeta atrodo keista, o jo charakteris švelniai tariant pats aiškas. Nekalbant jau apie tai, kad kiek menkiau Prancūzijos revoliucijomis besidomintys žaidėjai išvis nesupras, kokių įvykių su kurie atsidūrė, ir akimis minėjo vis ieškos Žano Valžano ir Gavrošo. Paradoksalu, bet kurie ir patys apie tai kalba savo enciklopedijoje, pabrėždami, kad ši revoliucija neturi nieko bendro su vargdieniais, tačiau realiai jie nedėjo praktiškai jokių pastangų tam, kad net ir istorija besidominčiam žaidėjui būtų aišku, kur jis pateko ir kodėl visi aplinkiniai tokie įsiutė.
Žinoma, tai patiks tik veiksmo ir nuotykių norintiems žaidėjams. Koks skirtumas, ko nepasidalino ant giljotinos pamainomis nugalvinami slunkiai. Svarbu, kad visas šis chaosas padėtų išnykti minioje, kol mes narpliojame romaniukščio minkštais viršeliais vertą siužetą. Siužetas ne vienintelė sfera, kuri nudžiugins ar nuliūdins serijos gerbėjus. Labiau norisi kalbėti apie gerbėjus, nes žmonės, tik dabar atrasantis Assassin's Creed, daugelio dalykų nepastebės. Esmė tame, kad Assassin's Creed Unity yra ne tik naujas naujos kartos ar naujos siužetinės arkos žaidimas. Tai naujas serijos žaidimas iš principo, tad jame išvysime ne vieną patobulinimą tiek veikėjo valdyme, tiek kovoje, tiek šalutinėse veiklose ar šimtuose mažų smulkmenų. Visų pirma, į akis kris tai, kaip herojus juda erdvėje. Nuo šiol mūsų valdomas žudikas galės judėti vikriau, šokti aukščiau, kautis geriau, sėlinti tėliau, bet tik su sąlyga, kad žaidėjas stengsis. Tai beje labai geras ir vertingas patobulinimas. Sakytume, bene vienintelė didžiulė naujiena, kuri suteikia serijai viltį. Jei anksčiau mes žudikus valdėme tiesiog užspausdami free run mygtuką, tai dabar to nepakaks. Arno turi dvi valdymo schemas. Viena jų skirta bėgimui, kita sėlinimui. Kiekviena iš jų schemų be pagrindinio mygtuko, kuris tiesiog paspaudžiamas, kad apibrėžti, kaip judės Arno, mes gauname dar pluoštą kitų. Pavyzdžiui, šuolio mygtukas nuo šiol yra nuolat naudojamas ne tik norint pašokti, bet ir kabarojantis namų stogais. Bėgdamas pastatais Arno automatiškai įveikia tik nežymes kliūtis, o prie stambesnių stabteli. Tai reiškia, kad judėdami turime stebėti aplinką ir pasirinkti tinkamą mygtuką. Prieš stačias aukštas sienas pašokti, kiturgi naudoti šliuožimo ar kūlio viršio funkciją. Atrodytų, dėl to žaidimas turėtų tapti sudėtingesnis, bet nevelnio. Judėti erdvėje paprasta kaip ir seniau, tik dabar tai daryti gerokai įdomiau. Nes negali tiesiog užspausti vieno mygtuko ir likusią ranką krapštyti nosį, atsisėdai žaisti, tai ir žaisk. Tiesą sakant, toks valdymo modelis turi ir daugiau privalumų. Pavyzdžiui, jei žaidėjas nori, kad Arno nušoktų nuo namo, jokių bėdų, tačiau savanoriškai jis to nedarys. Pakitus valdymo schemai ženkliai sumažėjo senesnėse žaidimo dalyse erzinančių klaidų, kai žudikai nei iš jo, nei iš to nušokdavo į prarijas ir dar būtent tuo momentu, kai iki tikslo likdavo vienas žingsnis. Tuo tarpu sėlinimas šioje apie sėlinančių žudikus pasakojančioje serijoje visuomet buvo kontekstinis. Kabarojasi balkių palubėje, vadinasi sėlini. Įlinda į krūmą, vadinasi sėlini. Bet sėlinimo kaip po tokio iš tiesų tai ir nebuvo. Dabar yra. Paspaudus sėlinimo mygtuką, Arno susikuprina ir tampa sunkiai pastebimas. Ne visiškai nematomas, bet jei įsigijame brangesnių drabužėlių, tai praktiškai nematomas priešo sargybai. Tai ypučia šviežio oro, ypač jei žaidėjas mėgsta dirbti švariai. Antra vertus, nežinia kodėl, bet kuriai ėmė ir panaikino švilpimo mygtuką. Dabar nori, nenori, o mėgindamas prisivilioti priešą arčiau savo slaptavietės, turi mėtyt petardas. Tai nėra gerai, nes kartais jas išgirsta per daug žmonių. Aišku, dar lieka galimybė iškišti iš už kampo nuosavą sėdynę, bet ši net ir pastebėtas sudomino toli gražu ne kiekvieną sargybinį. Vis tik tenka pripažinti, kad net ir dar tobulinimas sėlinimo mechanika suteikia žaidimui papildomo žavesio, kuriai nedraudžia jos ignoruoti, o ir chaotiško žaidimo aplinkos tarsi skatina žaidimą atvirai, bet mėgėjai pasijusti super slaptais agentais čia tikrai ras būdų tai padaryti. Kautynės žaidime irgi atnaujintos paisant tų pačių standartų. Įvesta daugiau mygtukų, daugiau galimybių, bet dėl rezultato teks pasistengti. Ne per daug, tik tiek, kad neužmigtumėt kovos metu, kaip nekarta būdavo grobant jo didenybės galeonus. Nuo šiol nepakaks tik laiko atremti priešo smūgį, kad pradėtum žaibišką dešimtį priešų paklosančią kontrataką. Arno nemokės vengti kulkų prisidengdamas priešo kūnų, taip pat negalės pakelti išmesto ginklo. Tačiau jis išmoko ristis valdomo kūlio, efektyviai blokuoti smūgius ir stumdytis. Tiesą sakant, jis visą tai mokėjo ir anksčiau, tačiau šie įgūdžiai nebuvo reikalingi, nes visi kovėsi naudodami kontratakas ir automatinės žudynių animacijas. Dabar, kai šių animacijų nėra, žaidėjas yra priverstas atakuoti pats. Sakykime taip, Assassin's Creed Unity kautynės tai lyg supaprastinta Dark Souls versija. Tiesą sakant, kompiuterio valdomi priešininkai net ir būdami mieguisti, kartais surengia žaibiškų išpolių, kurie atima beveik visas gyvybes. Žodžiu, norint išgyventi, teks vengti kovų su didesnėmis grupėmis priešų ir rytinėti skūrą, tik skirtingai nei Dark Souls, čia to nereikės daryti nuolat. Aišku, dalis žaidėjų tikrai pasiges automatinių ir todėl labai įspūdingų kovos animacijų, bet neskubėkite teisti Arno. Pažvelkite, kaip jis kaunasi. Net ir negrabų žaidėjo rankose Arno atakos yra greitos, tikslios ir praktiškos. Jis dažnai kliudys priešą tik pačiu kardo galiuku, panaudodamas tik tiek jėgos, kiek reikia, kad perkirstų arteriją ar išdurtų akį. Žinoma, naudojant sunkesnius ar brangesnius ginklus, Arno nesibodės perverti savo priešų kiaurai, tačiau iš esmės jo fechtavimosi talentai pilni gracijos ir praktiškumo. Kas skaitėte Raganių, greičiausiai pritarsite, kad animacijų prasme Arno yra labai arti to, kokį norėtume matyti Geraltą.
Kad jau palėtėme ginklus, aptarkime ir naujoves žaidimo ekonomikoje ar balanse, kurie įvedė žaidimų vaidmenimis elementą, sukūrė kalną perkamų ginklų, rubelių ir aksesuarų. Visa tai labai šaunu, bet ne ypač patogu, ne visada aišku, o svarbiausia – beprasmiška. Nes žaidime ir vėl nesutvarkytas pinigų balansas. Čia viskas sustiguota žaidėjai, kuris be atodairiškai vykdo siužetinės misijas ir nesidomi jį supančiu pasauliu. Toks žaidėjas be abejo jūs pinigų stygių, tačiau šis trūkumas nebus įkyrus, tuo tarpu žaidėjas, kuris mėgsta išmėginti viską, kas siūlo žaidimas, gaus nusivilti. Jau pirmos žaidimo sesijos metu nesunkiai sukaupiama pinigų suma, kurios reikia pilnai ar nuo namų restauracijai. Namai savo ruoštų ima generuoti nemenkas pajamas, nekalbant jau apie tai, kad gatvėse pilna skrinių, skrinelių ir šalutinių užduočių. Net už banalų papildomų pastangų nereikalaujantį vagių gaudimą žaidimas gali atseikėti 10 tūkstančių žvangančių monetų. Vadinasi, dėmesingi pasaulį tyrinėjantys žaidėjai nesunkiai sukaups turtus, tačiau netrukus paaiškės, kad be reikalo. Už pinigus žaidime gali nusipirkti spalvingų skudirėlių ar naują kardą, tačiau ne naujus įgūdžius, kurie iš tiesų groja svarbiausią rolę tiek kaunantis, tiek keliaujant, tiek tyrinėjant aplinkas. Siužetinės misijos mus blaško po visą Paryžių ir mes priversti ignoruoti kitas užduotis, nes norime kuo greičiau išmokti atrakinti spinas. Kad ir kiek šalutinių misijų darysime, tam skirtų taškų negausime. Tad esam priversti atsisakyti įprastos tvarkos ir leistis tempiami už pavadėlio. Anksčiau apie ateityje atrakinamus įgūdžius per daug nežinojome, nes jie nebuvo pateikiami iš anksto. Tad situacija nebuvo tokia įkyri. Dabargi vykdai misijas, taupai specialius taškus, bet galiausiai žaidimas tau pareiškia, kad taupyta be reikalo, nes trokštami įgūdžiai ar taip bus užrakinti vos ne iki žaidimo pabaigos. Žaidimo testo metu mes atitokome sąskaitoje turėdami jau 100 tūkstantines sumas, kurių neturėjome kur išleisti. Kuriai primiktinai siūlo kuo greičiau įveikti pagrindinę siužetinę liniją ir tik tada leisti stirti žmogžudysčių ar ieškoti Nostradamo į kaverzonių. Tai išties keista, nes įveikęs siužetą dažnas žaidėjas gali nebenorėti to daryti, nes psichologiškai tai ima atrodyti kaip beprasmis laiko švaistimas jau įveiktame žaidime. Gal ir simboliška tai, kad žaidime atsiradus spinų laužimo mechanikai, ji persimėtė visur, kur tik įmanoma. Tik štai rakinėti duris ar skrinelės žaidėjui greičiausiai bus smagu, o tai, kad šusnis įgūdžių ir ginklų paslėpta po 9 dirbtiniais užraktais, ne. Galiausiai belieka paminėti, kad buvo supaprastinta aksesuarų ir kišenių tobulinimo sistema, kuriai nutarė, kad namų stogais bėgiojantis ir 30 įvairiausių granatų komplektą turintis žudikas atrodo mažų mažiausiai keistai ir užsiuvo jam kišenės. Daugeliu žaidėjų patiks, kad bombų ir aksesuarų įvairovė buvo susiaurinta iki praktiško minimumo. Dūminės granatos, garsinės granatos ir kiek vėliau atrakinamos nuodingos bombikės išties yra viskas, ko reikia. Tačiau dėl įrangos kiekio būtų galima pasiginčyti. Mažai granatų gal ir gerai, nes tai skatina ieškoti kitų priemonių, tačiau žiauriai ribotas visrakčių kiekis erzina. Kartais sulaužai visus 5 mėgindamas atrakinti vieną skrynę ir nelieka nieko kito, kaip tik ieškoti prekeivių. Jei užmerksime akis į šį trūkumą, tai apibendrindami inventoriaus pokyčius ir dėl jo šiek tiek kilstelėtą sudėtingumo lygį, mes vertiname teigiamai. Apibendrindami ir pamiršdami tragišką žaidimo startą, mes norėjome teikti, kad žaidimas tikrai vertas tvirto 7. Tai nėra metų pažyba, bet jame esančio turinio tikrai pakaks, kad patenkintų serijos gerbėjų poreikius, o naujas pasakojimo stilius sužavėtų ne vieną naujoką. Bet prieš rašydami verdiktą, dar kartą įsijungėme žaidimą ir tiesiog prabėgome gatve. Taigi, mūsų verdiktas yra toks, kad Assassin's Creed Unity iš tiesų yra vertas tvirto 8. Tiesa, šis žaidimas nėra be trūkumų. Tiesa ir tai, kad vykdant šalutinės misijas galima pajusti lengvą nuobodulį. Neklysta ir teigiantys, kad šis žaidimas kartais tiesiog neranda savęs. Bet dar kartą pažvelkite į Paryžių, kuriame esame. Yra sakančių, kad visos žaidimo gatvės vienodos, bet tai netiesa. Visos tikrų miestų gatvės irgi atrodo vienodos, kol jų neapžiūri detaliau. Assassin's Creed Unity Paryžius su savomis bažnyčiamis, kurių kiekviena išmarginta unikaliomis freskomis, su ištaigingais viešbučiais pilnai atkurtų jų interjeru ir gobelionais puoštomis sienomis, su turgavietėmis, kurių pasiūlos įvairovė tobulai atspindi, kad ir badaujančio prancūzo virtuvę, su namais ir stogais, kurių net plikos sienos atrodo įspūdingai, nekalbant apie tai, kad į dažną pastatą galime įeiti. Viduje galime išvysti ne tik buities rakandus, baldus ar kiliminę dangą, bet ir šeimos vakarienę, maldelę kalbančią močiutę ar kirvius galandančius riaušininkus. Šokite per langą atgal į gatvę ir tiesiai į tūkstantinę minę, kuri tvoskiant pilnačiai moja vėliavomis ir degina kaliausias. Galbūt šiandien tai jūsų nežavė, nes jaučiatės taip, lyg visą tai jau matėte. Bet ar įsivaizdavote tokį žaidimą prieš porą metų?
Toks detalumas ir 10 tūkstančių valandų dailininkų darbo dar visai nesiniai atrodė it fantazija, o šiandien tai realybė. Šiandien tai gali būti jūsų Paryžius ir jūsų smėlio dėžė. Gal tai ir ne visai objektyvu, bet aistringo žaidėjo sąžinė neleidžia sakyti, kad Unity yra kažkas mažiau nei tiesiog geras žaidimas. Čia buvo Žaismo DNR ir mes apžvelgėme Assassin's Creed Unity.